Tai, čia Ramūnas, 16 diena, dabar jau rytas, šiaip visa skauda po vakarykščio pasišakinėjimo parke, Sky parke, keletą kartų nusileidau beveik ant galvos, tai jaučiasi labai kaklas ir pečiai, bet ką pastebėjau, kad būtent tas sustingimas arba nejudėjimas labai sukausto ir mintis, nes realiai vat, matėsi vakar tas skirtumas tarp maždaug kas prieš 4 valandas buvo, kokia nuotaika, kaip viskas atrodė ir po to po. Ir visa tai tik tai tiesiog, angliškai tas žodis yra emotion, emocija, bet emotion tai energy in motion, ne? E, brūkšnelis, motion, kad būtent energija judesyje ir tas judėjimas, sportas ir visa kita yra būtent tas, kaip sakyt, rėdėjimas į priekį, užuot sėdėjimas, mąstymas ir taip toliau, kurie tik tai sustingdo mintis, tik tai sustingdo mūsų vietoje ir mes atrodome, kad nepajudam. Ir klausimas šiandien toksai bus, ir trumpą video noriu padaryti tiesiog, nes lėksim žiūrėti darbų. Trumpas klausimas toksai yra, kad gal šiek tiek dar pasakysiu, kas čia yra. Daugelis žmonių, ką čia pat, kaip įdomi. Daugelis žmonių matau, kad rašo finansinės laisvės, noriu pasyvių pajamų, noriu ten, žodžiu, niekam nedirbti ar kažką kitą, kažką link to panašaus. Tai, koks įleksu, kad gražus. Ir klausimas tada toksai gaunasi, kad jeigu mes esame atseit demokratiniai valstybėje, atseit, na, mūsų įsitikinimai, mūsų tikėjimas yra grinai paremtas ant monarchijos principo, ne, vienas valdovas, mes pradėjau ten vaikystėje vedė į visokias bažnyčias į tikėjimo žodžius ir taip toliau, tai su tuo teko daug susidurti, pamatyti ir dabar toksai perspektyva daug didesnė kitokia. Tai vat klausimas toksai, kas tave, jeigu matai šitą video ir komentaruose parašyk, kas tave laiko nelaisvėje? Kas tave uždaręs? Kas tau neleidžia gyventi? Kas tau neleidžia būti laisvam? Kas tau neleidžia jaustis laisvam? Kas tau neleidžia? Tai iš tą klausimą. Nes jeigu aš bandau atsakyti, kas man neleidžia, vienintelį, ką aš galiu pasakyti, yra esu aš. Aš vienintelis. Ir ne dėl to, kad mane užspaudė ir taip toliau, ar ten kažkas buvo. Ne, aš prisiemu atsakomybę, nes jeigu aš neprimsiu atsakomybės, aš norėsiu kaltinti kažką kitą, likti, kad kažkas mane laiko. Bet aš iš dabartinius rėmus į dabartinę situaciją, kur aš dabar sėdžiu, netgi dabar aš visą tai pasirinkau pats. Reiškia, ir pasirinkau laisvę ar nelaisvę, ir pinigų, ar situacijos, ar kur aš gyvenu, visiškai tai neturi įtakos, bet aš pasirinkau. Ir kitas dalykas, tas kas tas aš tada? Kas tas aš? Aš tai esu minčių, idėjų, lipena, sulipdytas iš idėjų, iš minčių, kas aš esu, kas mano aplinka, kaip man atrodo, kas mane, kur man sunku, kur man lengva ir taip toliau, aš esu būtent tas, aš esu tas rinkinukas įsitikinimų, požiūrių ir įvertinimų, kaip pasaulis yra ir koks aš esu tame pasaulyje. Tai va, paprastas klausimas, kas jūs arba tave laiko nelaisvėje? Kas prispaudęs ir kas neleidžia gyventi. Kodėl tau taip reikia tų finansinės laisvės arba pasyvių pajamų, kad tu galėtum atseit būti laisvas. Kas? Iki. Labas, čia Ramūnas iš Atmerk akis. Tiesiog šios dienos dar video, kadangi ryte įrašinėjau video, tai galvojau, nieko daugiau nedarysiu, bet šiandien padarėme tokią schemutę, kurią dabar jums ir parodysiu, paaiškysiu. Tai čia su savo projektu vadovom tiesiog susėdom ir pasiūlė tokius mokymus rudenį daryti. Aš parodysiu, koks planas buvo ir ką mes apskritai supiešėm, sugalvojom, būtent
tas pradinis pasidaro, kad jeigu nori kažkokį seminarą pardavinėti, kaip visą tai ant popieriaus į schemą kažkokią susideda. Gerai, tai aišku, pirmiausia, tai ką, ta prasme, paimti visas žinias savo, kurias aš turiu ir padėti žmonėms, būtent su jom, būti sėkmingiems jų srityje. Ir kas svarbiausia, kad aš neišgalvoju kažkur iš galvos, aš pasiėmiau iš anketų, tiek iš 30 dienų iššūkio, tiek iš 5 mėnesių iš to iššūkio anketų, kur žmonės užpildė. 5 mėnesiai buvo, dabar yra, man atrodo, apie 216 anketų užpildyto, o 30 dienų apie 1000. Tai iš viso to pasiėmiau informaciją, ten gražiai labai duoda tokią schemą maždaug, ta prasme, grafiką parodo, kas ko norėjo arba ką pažymėjo ir visi atsakymai. Tai mes iš tos visos srities pamatėme, iš tų visų atsakymų tiksliau pamatėme, kad yra tokios keturios sritys, tai kad galima padėti žmonėms. Tai yra pirmas dalykas tinkliniai rinkodarai, tai žmonėms, kurie turi tinklinio marketingo verslą ir nori realiai tai pritraukti klientą. Ne, aišku, pardavimai produkto ten yra kaip ir toksai tas varomasis varikliukas, bet turi kas tai pardavinėti, arba tavo tinklas turi dirbti, kad tu turėtum pasyvės pajamas. Tai tinklinis marketingas taip pat yra daug žmonių, kurie turi hobį arba mylimą veiklą, iš kurios nori uždirbti. Taip pat yra daug žmonių, kurie paslaugų sferoje, tai kažką tai teikia, ar tai masažą, ar tai kažkokias mokamas paslaugas. Ir kitas yra, kur turi realius produktus, ne tinklinė rinkodara, ne kažkas, bet prasme, kompanijos, žmonės dirbantys, kurie turi savo produktą ir nori jį parduoti, padidinti pardavimus. Tai čia, aišku, mano nuostabusis tekstas, nuostabusis šriftas, ar kaip čia rašyti, sakyti. Bet iš esmės nuotrauką irgi turbūt nufotografuosiu ir rodysiu, kad būtų aiškiau. Bet iš esmės šitos yra sferos. Ir kas svarbiausia, kokia didžiausia problema buvo dabar, pavyzdžiui, darant visus mokymus apskritai ir duodant kažką tai. Kas padėtų žmonėms, tai kad nebuvo šablonų duodat, nebuvo, pavyzdžiui, jeigu aš sakau, kaip ką Facebook'e postinti, tai aš neduodu, sakykime, net teksto ar panašių nuotraukų, kur jie galėtų patys pasikeisti. Tai visa tai pasikeisti, ir dabar, pavyzdžiui, šablonai, mes tada galvojam gerai šablonus, tai pavyzdžiui, jeigu Facebook'o reklamas darai, tai kaip Facebook'o reklamas daryti, kaip Google AdWords reklamas, kaip tas atrodyt maždaug, koks tekstas turėtų būti, ne, kiekvienai sričiai iš tų tinklių marketingų, hobijų, produktų, paslaugai. Toliau puslapiai, kaip tie puslapiai atrodyt maždaug turėtų, ne, ten nuotraukas, kad pasikeis patys galėtų, bet visa tai galėtų būti sudėliota, kad paėmė tiesiog įsikišai puslapį ir jau gali reklamuoti. Taip pat e-mail šablonai, tai yra kaip, pavyzdžiui, tu siunti automatiškai tuos e-mailus, kai žmogus pas tave užsiregistruoja, ką tu jam siunti, koks maždaug tekstas, kas pirmoji diena, kas antroji, kas trečioji, kas ketvirtoji, kas penktoji, kaip tu davedi iki pardavimo visą tai. Toliau video skriptai, jeigu tu rašinėsi video arba audio, ką sakyti, kokiu maždaug formatu ir kurioje vietoje tai dėti. Ir taip pat anketos, kai aš irgi gaunu tos anketos, tai kokius klausimus klausti, ko būtent iš žmonių prašyti, kad jie duotų jums ir telefoną, ir elektroninį paštą ir taip toliau. Tai va čia buvo irgi tas, sakau, idėja ta, kad tiesiog štai yra keturios tos, į kurias mes turime orientuotis ir kiekviena iš jų duoti būtent šitus šablonus, kad žmonės galėtų tiesiog paimti juos ir panaudoti savo verslę. Ir aišku, kas svarbiausia, tie patys mokymai yra apie realiai, kaip sakyti, mes parduodame, kaip šitas yra labiau kaip produktas, bet mes prie to viso parduodame apmokymus, būtent kaip šitus produktus panaudoti jų srityje. Ir taip, tai kokias visa ta schema gaunasi, kad realiai mes turime pardavinį puslapį, bet tas pardaviminis puslapis, kuriame jau, kaip sakyti, pateikėme tą vertę ir tada jau spaudžia žmogus pirkti, nueina į tą puslapį, kur patvirtina maždaug ką įsigauna ir tada, kad užsisakyti ir kaip sumokėti. Ir ačiū puslapis, kur ten padėkoja štai, ką gaunate ir taip toliau. Tai, kad į tą puslapį, kaip mes galime? Mes galime vesti affiliate, žmonės, kurie nori iš to uždirbti irgi pardavinėdami mūsų produktą, arba kas atveda žmogų ir tas nusiperka, mes, sakykime, duodame 35%. Toliau, iššūkis, ne, kiekvieną dieną iššūkio aš galiu kaip ir tuos, kaip pasakyti, padaryti tam tikrus ten, štai kas beje, mes ten apie šitą dalyką kalbėsime ir tuose mokymuose, bet duosim šabloną šito tuose mokymuose. Jeigu norite, galite pažiūrėti apačioje, ten nuoroda yra, nueikite į tuos mokymus. Tai iššūkyje galima įkišti visą tai. Toliau yra Facebook reklama, kur galima reklamuoti, bet Facebook reklama tiesiogiai nevedam į pardavimo puslapį beveik niekada. Mes vedame į tokį puslapį, kuriame vis tiek gauname e-mailą, nes mes norime profiltruoti žmonės, kurie iš Facebook'o yra aktyvus,
arba kurie tam tikrą elgesį propaguoja. Tai šiuo atveju, kad jie, pavyzdžiui, duoda e-mailus. Ne tik, kad tik žiūri, pavyzdžiui, nes mes nenorime žmonių, kurie, pavyzdžiui, žiūri nuotraukas ir nekomentuoja. Ne? Mes norime žmonių, kurie pažiūri nuotrauką ir komentuoja. Tai lygiai čia tas pats. Mes norime žmonių, kurie įveda e-mailą. Nes jeigu čia įveda e-mailą, tai reiškia, jie didelė tikimybė, kad galbūt įves ir čia e-mailą arba telefoną savo, kai reikės pirkti. Ir taip pat pačius e-mailus, kai iš mano sąrašo maždaug apie 4000 žmonių dabar yra, irgi e-mailus siūsti būtent į tą pardavimį puslapį, kuriame dabar paskirstytume ne vienam puslapyje, o realiai kiekvienai sričiai padarytume atskirą pardavimį puslapį. Ir vestume į mokėjimus. Tai reiškia, ir e-mailus galime siūsti, pavyzdžiui, jeigu kam nors siunčiu dėl tinklinio marketingo, tai tada kaip tinklinį marketingą pritraukti daugiau žmonių. Ne? Kitas būtų, kaip savo hobį paversti pelningų užsiėmimų, kitas kaip savo produktą, kaip padigubinti savo produkto pardavimus. Ir ta prasme, tam pačiam e-mailų sąrašui mes atfiltruojam, kas yra tinklinio marketingo, kas yra su hobiu, kas yra ten, su paslaugom ir taip toliau. Ir aišku, dėl kainų čia aš vis dar abejoju dėl to, tai kad kainos tikrai yra mažos, nes realiai už 2000 čia litų gaunasi maždaug 600 eurų, be 597 už vieną mokėjimą ir padaryti taip pat žmonėms, kurie norėtų išsimokėtinį padaryti, tai padaryti 3 mokėjimus po 207 eurus. Tai čia dar tokia idėja, tik tai yra tokios sumos, bet tai yra 2 dienų seminaras, tai būtų rudenį ir iš esmės, tai netgi aš labai abejoju dėl tos kainos, nes turėtų būti ne apie 1000 eurų. Tai irgi va, dabar tada bus galvos skausmas galbūt, kaip visą tai pateikti vertingiau. Nes aišku, duosiu visus mokymus prie viso šito irgi, kad žmonės, kurie nusipirks, iš karto turėtų visus pilnus mokymus iki šiol atmerka akis ir jau galėtų žiūrėti netgi prieš seminarą, dar neprasitiksau, prieš seminarą ir net jam neprasidėjus. Tai va toksai pirminis tas paruošimas yra ir dabar, aišku, reikės eiti kaip į darbą, tada sugalvoti gerai, kaip pradėti šablonus kurti. Taip pat aš tai visą laiką linkęs pirmiausia eiti pardavinėti, po to tik tai visus tos dalykus daryti, nes jeigu pardavimų nebus arba nemoki dar pateikti, neįsiaiškini, kaip žmonėms parodyti tą vertę, kad jie nusipirktų, tada visi šitie dalykai kaip ir gaunasi beverčiai, nes nebus kas juos žiūrės. Tai pirmiausia, eisime dabar, padarysime tuos pardaviminio puslapio idėjas ir pažiūrėsime, kaip galime mes tą vertę pateikti taip, kad žmonės matytų, už ką jie moka. Tai va, sakau, toksai trumpas video, čia pasiruošimui, kokia šiandienos eiga yra ir apie tai turbūt irgi sužinosit, pamatysit toliau, taip pat, kaip sakyt, apdeitinsiu arba duosiu, kaip čia sakyt, atnaujinimus, kas vyksta toliau. Parodysiu galbūt, ką mes kūrėme, kaip tie puslapiai atrodo, kaip Facebook reklama ir taip toliau. Visą tai parodysiu iššūkė. Gerai, tai va toksai vienas iš tų tikslų. Iki. Nepamirškit, beje.